Labadiena. Gerbiami susirinkusieji, mus transliuoja be Seimo televizijos ir kabelinių televizijų kanalo, dar ir ekspertai EU televizija. Spaudos konferenciją galima stebėti per ekspertai EU ir Alkas.lt prisijungus ir galima užduoti klausimus. Na, o mes norėtumėm šiandien kartu su gerbimu Julium Panka, kuris yra referendumo iniciatyvinės grupės, ne tik narys, bet ir daugumas jų išrinktas koordinatorius, pasidalinti mintimis dėl vakar dienos VRK posėdžio. Pavadinome spaudos konferenciją VRK veiklos politizavimas ir manau, kad turime dėja pakankamai pagrindo apie tai kalbėti. Šiuo metu, sausio 29 dieną, VRK atmetė 9 jos narių pasiūlymą panaikinti 2013 metų rugpjūčio 22 dienos VRK sprendimą įregistruoti referendumo iniciatyvinę grupę. Dėl referendumo Lietuvos Respublikos Konstitucijos 9, 47 ir 147 straipsnių pakeitimo įstatymo. Dėl jo tariamo šio referendumo projekto netitikimo Konstitucijai ir įsipareigojimams, mūsų įsipareigojimams, narystė Europos Sąjungoje. Po tokio sprendimo surinktų parašų tikrinimo procedūrą siūlyta nutraukti. Tačiau beveik 2 valandų diskusija posėdėje paveikė, aš tai labai svarbi detalė, vienos iš šių 9 VRK narių, Lauros Matijošaitytės, deleguotos Lietuvos teisininkų draugijos nuomonė. Šią iniciatyvą siūlė 9, o už ją balsavo tik 8. Jos susilaikymas balsuojant neleido VRK priimti akivaizdžiai neteisėtą sprendimą. Tai, kad įstatymas nesuteikia VRK teisės vertinti referendumo iniciatorių siūlomo konstitucijos pakeitimo projektą, pripažino ir Lietuvos teisininkų draugijos deleguotas VRK narys Julius Jasaitis, kiti VRK nariai. Konstitucija nesuteikia teisės tai daryti net konstituciniam teismui. Formaliai šį akivaizdžiai politizuotą 9 VRK narių veiksmą paskatino tik politinės priemonės, kurių jauni siūlysiai nuslėpti nepajėgė dar iki šio posėdžio. Visų pirma, konservatorių partijos deleguotas VRK narys Valdas Benkunskas, draugė su jo atstovaujamos partijos vadovybė, viešai pasakė, remia ir inicijuoja šį sprendimą. Šį beprecedentį VRK darbo atvejį būtina tinkamai įvertinti, ne tik dėl to, kad Valdas Benkunskas sąmoningai atsisakė mano pasiūlymo dėl interesų konflikto jam nedalyvauti šiame balsavime, bet ir dėl akivaizdaus bei neteisėto konservatorių partijos vadovybės kišimosi į VRK darbą, kuri, pažeisdama savo priesaiką mūsų valstybei ir piknaudžiaudama savo tarnybinę padėtimi, vykdė Valdas Benkunskas. Būtina vertinti ne tik jo balsavimą, ir VRK sprendimo projekto paruošto pagal jo atstovaujamos politinės partijos valią ruošimą ir teikimą VRK, taip pat ir viešą agitaciją. Esant viešai, pareikštai konservatorių partijos valiai šiuo klausimu, šių veiksmų Valdas Benkunskas neturėjo teisės atlikti. Būtina vertinti ir konservatorių partijos bei jų vadovybės veiksmus per jų atstovą neteisėtai darant poveikį VRK veiklai. Referendumo, kaip būdo tiesiogiai valdyti valstybę, susigražinimo tautai aktualumas, mūsų valstybės vystymuose dabartinėje situacijoje artėja prie kulminacijos. Konservatorių partijos vadovų nesitvardymas nesuteikia jiems teisės atlikti šios galimai nusikalstamas veikas. Konservatorių partijos vadovų veiksmai yra dėja tokie. Ši situacija draugė su ankstesniais atskirų VRK narių veiksmais, piknaudžiaujant savo tarnybinę padėtimi, siekiant nepadėti Lietuvos piliečiams įgyvendinti jų teisę į referendumo paskelbimą, bet trukdyti jiems tai padaryti,
ne tik prieštarauja referendumo įstatymo reikalavimams, bet ir patvirtina būtinumą skubiai keisti įstatymo reikalavimus dėl VRK sudėties formavimo ir veiklos. Šioje svarbioje valstybės institucijoje negali dirbti suinteresuotų asmenų, tai yra politinių partijų atstovai. VRK nariai, būdami šališki, VRK svarstamo klausimo neturi teisės dalyvauti šio klausimo ruošime ir balsuoti. Sunku atsikratyti ir įspūdžio, kad šiuo metu sausio 27 dienos LRT laidos apie šį referendumą, filmuoto sausio 23-ąją, dalis dalyvių, oponuojančių referendumą idėjai ir laidos vedėjas Edmundas Jakilaitis, priešingai nei referendumo idėjos gynėjai, pavyzdžiui, Jūrius Panka dalyvavęs šioje laidoje, galėjo žinoti apie būsimą sausio 24 dienos Konstitucinio teismo sprendimą. Jų argumentai nuo pirmojo sakinio idealiai atitiko gan netikėtas šio teismo sprendimo argumentų formuluotės. Tai patvirtina, jog kova už referendumą ir sudėtinga ir tęsiasi. Atsipalaiduoti ir pasiduoti iliuzijai neturime teisės. Būtina neleisti skleisti konservatorių demagogiją, atsiprašau šį žodį, bet tai yra taip, kad balsavimas dėl žemės tariamai reiškia Lietuvos išstojimą iš Europos Sąjungos. Nebent tai reikia suprasti, kaip jau siūlymą. Niekas kol kas to nesiūlo. Turiu omeny referendumą iniciatyvinę grupę. VRK posėdžio metu sprendimo projektą pristatęs VRK narys Jonas Udris pats pripažino, kad mūsų tauta tebe turi suvereno teisės. Konstitucinis teismas turi teisę tikrinti tik įstatymų ar kitų teisės aktų atitikimą konstitucijai, bet ne jų projektus. Po to, kai referendumas laimės, jo rezultatus konstitucinių įstatymų patvirtins Seimas. Jei kam nors nepatiks šis įstatymas, nustatyta tvarka, tas, kas turi teisę tai daryti, galės kreiptis į konstitucinį teismą dėl tokio įstatymo konstitucingumo. Todėl demagogija, kad reikia tikrinti referendumo projekto konstitucingumą, net formalos pagrindo neturi. Mūsų teisėkura ir tai yra numačiusi. Tik konservatoriai, neteisėtai siekdami savo politinio tikslo, naudingo visų pirma Rusijai, to nenori matyti. Nustebino VRK nario kvalifikuoto teisininko Roko Stabingio, dėja veidmainiška nuomonė dėl tokio akto prieštaravimo konstitucijai. Paprasčiausia, net neteisinė logika leidžia suprasti, kad keisti konstituciją galima tik balsuojant dėl jai prieštaraujančios ar ją papildančios nuostatos. Pagal vieną 1994 metų Konstitucinio teismo nutarimo, konstitucija nenumato, kad referendumo paskelbimas, kai to reikalauja 300 tūkstančių piliečių, būtų saistomas kokiomis nors papildomis sąlygomis neleisti rengti referendumo. Kadangi konstitucijos nuostatos, jog Lietuva yra nepriklausoma ir demokratinė respublika, yra nepakeistos, beje, priminsiu, kad už Lietuvos stojimą į Europos Sąjungą balsavo tik 57% visų sąrašinių Lietuvos rinkėjų, o konstitucinis 1991 vasario 11 įstatymas dėl Lietuvos valstybės nustato, kad tam reikia net 75% visų sąrašinių Lietuvos rinkėjų pritarimo. Todėl tautos suvereno teisės yra išsaugotos. Teisėjo Egidijaus Šileikio atskiroje nuomonėje dėl šių metų sausio 24 dienos Konstitucinio teismo sprendimo atkreiptas dėmesys, kad nenurodyta ir netaikyta Konstitucinio teismo 2006 metais, reiškia jau po įstojimo Europos Sąjungą, atskleista mūsų Konstitucijos viršenybė Europos Sąjungos teisės atžvilgių. Nesutinku su buvusio Konstitucinio teismo pirmininko Vytauto Sinkevičiaus logika. Šįryt ją jis pakartojo dar ir LRT radio laidoje, kad toks aktas dėl galimo jo prieštaravimo Lietuvos stojimo į Europos Sąjungą sutarčiai bus Konstitucinio teismo pripažintas negaliojančiu ir jo siūlymu Seimui kreiptis į Konstitucinį teismą dar iki referendumo paskelbimo. Konstitucinio teismo pirmininkas pamiršo, kad Konstitucinis teismas turi teisę nagrinėti tik įstatymų ir kitų teisės aktų atitikimą Konstitucijai, o ne projektą,
dėl jos keitimo. Vadovaujantis tokia logika, tauta negalėtų nieko keisti konstitucijoje, net ir svarstyti išstojimą iš ES klausimo, net ir konservatoriams to panorėjus. Vadovaujantis tokia logika kabutėse, neturėsime teisės, nes tai be abejo prieštaraus Lietuvos stojimo į ES sutarčiai, kurie nėra ne žodžio apie išstojimo teisę. Žodžiu, draugė su ES biurokratais apgavome tautą, privertė ją 2 dienas šiurkščiai pažeisdami referendumo įstatymą draudžiamą agitaciją balsuoti dėl stojimo į ES, nesurinkome tam būtinų 75% sąrašinių rinkėjų balsų ir užmiršk tautą savo teises, formaliai dar įrašytas konstitucijoje. Dabar tik mes, kabutėse išrinktieji, šildysimės pinigais surenkamais į iš mūsų į ES biudžetą ir atgal gaunamais tik per malonę mūsų kabutėse išrinktųjų pasirinktais projektais. Tokia gyvenimo logika. Konservatoriams ir kitiems, kurie tautai pabudus susirūpino kabutėse dėl mūsų stojimo ES sutartimi ir panoro, kad Lietuva išstotų iš ES, paaiškinsiu, kad joje, šioje sutartyje, nėra draudimo ją keisti. Beje, kad ir neteisėtai, bet tai padaryta, pavyzdžiui, ir Lisabono sutarties pagrindu. Štai ir šiuo metu, sausio 23 dieną, prezidentės teikimu, Seimas akivaizdžiai pažeisdamas konstitucijos reikalavimą dėl suvereniteto praradimo, ratifikavo atitinkamą Lietuvos sutartį su ES dėl Lietuvos įstumimo į eurozoną. Nėra ir negali būti sąžiningos priežasties Lietuvos valdžiai, turinčiai tik atstovėjomosios valdžios įgaliojimus, valdyti valstybę, veikti nedraugę su tauta, turinčią konstitucinę teisę valdyti valstybę tiesiogiai, tai yra referendumo būdu, o prieš jos valią ir neleisti tautai pareikšti jos valios, nors konstitucija tebegina šią teisę. Tik drauge, tautai ir valdžiai veikiant, galima pagristai, teisėtai ir atsakingai, tvirtai ir garbingai derėtis su ES. Nustatyta tvarka keisti tarp valstybinius susitarimus. Jei ES biurokratai dar sugebės tai taip pat sąžiningai daryti. Šiuo metu sausio 24 dieną Konstitucinio teismo sprendime. Beje, taip pat kalbama apie tai, ko negalima daryti tarptautiniuose santykiuose nenustatyta tvarka. Tačiau kodėl referendumo priešininkai siūlo elgtis neteisėtai ir su užsienio partneriais, netgi ES valstybėmis narėmis bendrauti nenustatyta tvarka, o iškart siūlo Lietuvą išstoti iš ES. Kodėl tokia valstybinė kabutėse partija siūlo tautai ir valdžiai elgtis taip nevalstybiškai? Sausio 28 dienos spaudos konferencijoje jau kalbėjau apie sausio 24 dienos Konstitucinio teismo sprendimą svarbą, nustatant, kad niekas neturi teisės keisti ar papildyti Konstitucijos keitimo ar papildymo teisę turinčiųjų. Daugiau kaip 1/4 Seimo narių ar 300 tūkstančių rinkikų. Pasiūlyta Konstitucijos keitimo ar pildymo projektą. Tad demagogija yra tik vienas melo variantų. Melo valstybė yra be perspektyvos. Tačiau neturime teisės nusiraminti dėl vakar atmušto konservatorių partijos ir jų bendrininkų suorganizuoto antpolio. Atsilaikėme visų mūsų didžiulių pastangų dėka, pradėjome keisti vieno kito VRK nario požiūrį į jų veiklą, tačiau tai dar negalutinė pergalė. Iki šiol VRK ignoruoja iniciatyvinės grupės prašymą priimti sprendimą dėl įrašų lapų, kuriuos VRK nustatytų laiku gavo registruotomis siuntomis. Ir bene pagrindinis dalykas. Įspūdingai tai patvirtino sausio 29 dienos VRK posėdžio pradžia. Posėdžiui pirmininkavęs Zenonas Vaigauskas akivaizdžiai dirbtinai blokavo VRK narės Irenos Malinauskienės siūlymą balsuoti dėl dalies 2013 m. gruodžio 14 dienos VRK sprendimu pripažintų netinkamais įrašų pripažinimo tinkamais, nes taip būtų iškart paaiškėję, kad sausio 29 dieną, tai yra vakar, VRK turėjo priiminėti galutinį sprendimą,
pripažįstant, kad surinkta virš 300 tūkstančių tinkamų įrašų dėl referendumo paskelbimo. Mat, sausio 14 dienos VRK posėdžio pavedimu Irena Malinauskinė paruošė pažymą ir balsavimai siūlymą dėl 16 tūkstančių įrašų, kuriuos gruodžio 13 sprendimu VRK atmetė kaip netinkamus, remdamasi rašysenos ekspertų išvadą. Dabar, mėlyjei, klausykit, ką nustatė Irena Malinauskinė. Tyrimo metu paaiškėjo, kad rašysenos ekspertai negavo VRK užduoties raštu, ką jie turi daryti, o šią išvadą pasirašė tik gruodžio 17 dieną. Tai reiškia, kad gruodžio 14 dieną VRK neturėjo teisinio pagrindo remtis posėdžio dieną dar nepasirašytų, tai yra neegzistavusių ekspertų aktų. Įsivaizduojate, iki kokio lygio sistema nusivažiavo, kad gali net remtis VRK sprendime neegzistuojančių dokumentų, kurį po to ekspertus ar gera, ar negera valia, ar priverčia, ar nepriverčia pasirašyti po 3 dienų. Ta pažymą mes pateiksime draugę su šitą medžiagą paspaudos konferencijos elektroniniam variantė. Atmesta, tai buvo tikrovės netitinkančių pretekstų, kad tariamai tas pats asmo padarė kelis savo įrašus. Tačiau tai, kad šeimos narių įrašus, kuriuos pasirašė skirtingi šeimos asmenys, surašė vienas šeimos narys, tai nesudaro jokio teisinio pagrindo nepripažinti to įrašo, kurį surašė ir pasirašė jį surašęs asmo. Vyras ar žmona pats surašęs už save ir pasirašęs. Rašysenos ekspertai patvirtino, kad beveik visi tokie įrašai, sprendžiant iš nurodytų adresų, surašyti šeimose. Šias aplinkybės Irenai Malinauskiniai patvirtino ir ekspertai. Tai jau tikrai ne tik administracinės teisės nagrinėjimo dalykas. Irena Malinauskinė pasiūlė VRK priimti sprendimą dėl šių apie 16 tūkstančių įrašų, pripažįstant tinkamais dalį jų. Yra skirtingi vertinimo metodikos klausimai, jį pasiūlė pripažinti arba 4 arba 8 tūkstančius įrašų. Tikslių duomenų Irena Malinauskinė negalėjo nustatyti, nes VRK jai nepateikė visų duomenų ir netalkino šitam milžiniškam darbe. Viena pati jį negalėjo spėti patikrinti visus 320 818 įrašų lapus. Pagal šį požymį. Tačiau už pritarimą šiai Malinauskinės pažymai balsavo tik 3 VRK nariai. Tačiau ši VRK narės Malinauskinės pažyma yra aukso vertės dokumentas teisme, sprendžiant ginčą dėl būsimo galutinio sprendimo. Koks jis bebūtų, manau, jį ginčys arba iniciatyvinė grupė, arba, pavyzdžiui, VRK nariai Valdas Benkunskas, Jonas Udris. Nebejoju to. Vakar iniciatyvinė grupė pateikė arba vyriausiai rinkimų komisijai duomenis apie pašalintus 1976 įrašų trūkumus. Iš antrosios porcijos, kurią VRK perdavė iniciatyviniai grupiai tik po sausio 14 dienos VRK posėdžio. Prie 292 200 įrašų, pripažintų tinkamais gruodžio 14 sprendimu, pridėjus 82 įrašus, taigi VRK pripažintus tinkamais sausio 14 dieną, tinkamais pripažintų įrašų, te turime 292 282. Formaliai pagal VRK nuomonę kol kas turima. Sausio 14 dienos posėdėje VRK narių Benkunsko, Kastanausko, Klapavščiuk, Misevičienės, Udrio, Urban, Verbilaitės siūlymų po 5114 įrašų, gyvenamoje vieta nenurodyta ar netinkamai nurodyta, peržiūrėjimo ir palyginimo su gyventojų registro duomenimis VRK dar nenutarė pripažinti tinkamais likusius 2865 įrašus. 2239 jų perdavė iniciatyviniai grupiai nesminiams trūkumams šalinti. Ir 282 įrašus pagal Roko Stabingio vadovaujamos darbo grupės išbrukavusios dar 638 įrašus duomenis. Tai patvirtino VRK narys Jonas Udris sausio 22 dieną
Lietuvos vyriausio administracinio teismo posėdėje. Taigi, iš 4114 įrašų, kurių neesminius trūkumus šalinti VRK perdavė sausio 7 dieną, trūkumus pašalinti pavyko 3476 įrašams. Todėl nusiraminti negalime. Žinome, kad įrašai su pašalintais trūkumais yra tikrinami išskirtinai kruopščiai ir, manau, priekabiai. Todėl tikėtis, kad vien jų pateikimas VRK jau bus išsprendęs visus klausimus, naivu. Tikėtini ir nauji nutikimai ir su dar kartą VRK pateiktais įrašais. Ir su VRK žadėtais patvirtinti tinkamai įrašus, kurie buvo sutikrinti su gyventojų registro duomenimis. Naujienų gali pateikti ir Konstitucinis teismas, ir Lietuvos vyriausias administracinis teismas, kuris tikėsimės nagrinės skundą ar skundus dėl galutinio VRK sprendimo. Seime dėl šios referendumo paskelbimo laukia nemažiau inertingos batalijos. Po Vytauto Sinkevičiaus pasiūlymo Seime atsiras norinčių ir manančių, kad reikia neskelbti referendumą, o patikrinti jo kabutėse atitikimą Konstitucijai. Nors Konstituciniam teismui ta pati Konstitucija tokių teisių nei Seimui, nei Konstituciniam teismui nesuteikia. Gal dar kas nors suplanuota, ko nežinome. Dalis politinių partijų atstovų VRK veikia atvirai priešiškai, šiurkščiai sulaužydami savo priesaiką valstybei. Proceso vilkinimas, siekiant, kad referendumas nebūtų paskelbtas ir Respublikos prezidento rinkimų, ir europarlamentarų rinkimo metu, yra akivaizdus. Seimas neatsako ir į mano kaip signataro kreipimąsi dėl šališkų VRK narių pakeitimo. Mes kantrus, bet Seimas turėtų gerbti ne tik konstituciją, bet ir save. Deja, yra tokios nuostatos, vakarykštis laimėjimas yra milžiniškas ir didžiulis, todėl perdodu žodį gerbiam Juliui Pankai. Labas rytas. Iš tikrųjų, pradžioje tikrai norėčiau visus pilietiškus Lietuvos žmonės pasveikinti su tą vakar pergalę. Iš tikrųjų, tai yra laimėtas vienas mūšis. Tai dar jokių būdų nelaimėta visa kova. Tačiau vis dėlto šitas atsakingas ir svarbus mūšis laimėtas. Kasgi vakar galėjo įvykti ir vos neįvyko? Praktiškai aš tai galėčiau palyginti su, su valstybės institucijų tam tikrų sumaišymų savo kompetencijų. Ta prasme, jeigu konkrečiai pasakius, tai kai pradeda maišyti valstybės institucijos savo kompetencijas, valstybėse įvyksta perversmas arba pučas. Nes realiai vyriausios rinkimų komisijos keletas narių nusprendė, kad vyriausia rinkimų komisija yra praktiškai pagrindinė institucija Lietuvoje, pagrindinė institucija valstybėje, kuri gali spręsti tokius sprendimus, kuriuos turi spręsti tik tai Konstitucinis teismas arba netgi visa tauta. Ir iš tikrųjų galiu pateikti vaizdingą palyginimą. Jeigu, pavyzdžiui, mokytojai pradės tikrinti kontrabandininkus, muitininkai pradės mokyti vaikus, jeigu policijos darbuotojai pradės daryti operacijas medicinines, o gydytojai pradės gaudyti nusikaltelius, tai valstybė ištiks ne tai, kad krizė, valstybė iš viso subirės. Valstybė gali funkcionuoti tik tada, kada kiekviena institucija tvarkingai atlieka savo darbą pagal jai patikėtas kompetencijas. Ir vakar VRK narys Rokas Stabingis, deleguotas Lietuvos liberalų sąjūdžio, pareiškė, kad jisai atsisako būti sekretorė,
anot jo žodžiais, kuri tik tai registruoja dokumentus, patikrina, ar tie dokumentai atitinka pagrindinius įstatymus ir arba leist, arba neleist, sakykime, vienai ar kitai iniciatyvai referendumo, arba skaičiuoti balsus ir patvirtinti galutinius rezultatus. Jisai atsisako dalyvauti tokiam darbe, jisai nori daugiau. Tai įsivaizduokim, o gal rytoj mūsų karininkai nuspręs, kad jie atsisako būti tiesiog atskirti nuo valstybinės valdžios ir tiesiog tėvynės gynėjai, o nuspręs, kad, kodėl, mes turim ginklus, mes turim žmonės, mums nepatinka šita valdžia, pakeiskim ją. Mes matom pasaulyje, tik tai vadinasi huntos, kai užima valdžią. Tai praktiškai vakar vyriausia rinkimų komisija vos netapo tokia hunta. Na, ačiū Dievui, užteko dar sveiko proto žmonių ir tas balsavimas per plauką vis dėlto buvo toks, koks jis buvo. Toliau kitas klausimas, iš to paties dalyko išplaukia. Ar tokios sudėties vyriausia rinkimų komisija gali toliau veikti? Jeigu ji vakar nusprendė, jos dalis žmonių, dalis narių vakar buvo nusprendus, kad jie neužtenka kompetencijų ir jie nori nuveikti daug daugiau. Ar mes galim tikrai pasakyti? Atsiprašau, vėliau, pusė visų sąrašinių, pusė VRK narių. Taip, tai yra ganėtinai didelė dalis. Tai sakykime, jeigu jie nusprendė, kad jiem kompetencijos užtenka spręsti visai kitus dalykus, ar tikrai jie gali objektyviai koordinuoti rinkimų procesą? Ar jie gali tikrai nešališkai vykdyti savo funkcijas? Ar gali įvykti Lietuvoje sąžiningi prezidento rinkimai? Ar gali Lietuvoje įvykti sąžiningi Europarlamento rinkimai? Ar gali galų gale Lietuvoje įvykti referendumas? Dar daugiau, mes žinome, kad vėlgi didelę dalį VRK narių deleguoja Lietuvos teisininkų draugija. Tačiau mes matome, kad Lietuvos teisininkų draugijos pirmininkas Ignas Vėgėlė užsijama pigių politikavimų. Jį galima pamatyti praktiškai kiekvienoje televizijos laidoje svarbesniai, daugelyje radio laidų, kaip aktyvų agitatorių prieš referendumą. Tai vadinasi, tokia įdomi situacija susidaro. Teisininkų draugijos pirmininkas agituoja aktyviai prieš referendumą, o jo vadovaujamos organizacijos deleguoti nariai vyriausio rinkimų komisijoje deda visas kliūtis to referendumo įgyvendinimui. Čia tiesiog pamąstymui mąstantiems piliečiams, kasgi darosi mūsų valstybėje. Ir toliau tęsiant, galima pasakyti dar dėl keletos spekulacijų, kurios klajoja viešojoje erdvėje. Tai pirma spekulacija dėl konstitucinio teismo. Kaip žinome, vakar buvo paskelbta, kad Bulgarijos konstitucinis teismas panaikino Bulgarijos parlamento vienašališkai priimtą sprendimą dėl žemės nepardavimo užsieniečiams pratesimo iki 2020 metų. Iš tikrųjų, tauta valdo valstybę. Tauta gali valdyti valstybę tiesiogiai, gali valdyti valstybę per savo išrinktus asmenis, per savo deleguotas funkcijas. Ir kadangi mūsų yra apie 3 milijonai, iš tikrųjų mums susirinkti kažkokioj aikštėje ir spręsti visus savo pagrindinius klausimus būtų sudėtinga. Dėl to yra Seimas, kurį mes renkam kas 4 metus, dėl to yra prezidentas, kurį mes renkam kas 5 metus, dėl to yra savivaldybės, kurias mes renkame kas 4 metus, ir yra teismai, kurie mus teisė, kurie teisė, sakykime, administraciniai, civiliniai, ir yra konstitucinis teismas, kuris turėtų žiūrėti, ar tikrai yra laikomasi konstitucijos, ar tikrai viskas vyksta pagal taisyklės. Tačiau neužmirškime, kad šita konstitucija gali keisti, priimti, arba iš viso panaikinti, arba iš viso pakeisti tautą. Tauta nusprendžia, ką daryti su konstitucija. Ir konstitucinis teismas realiai neturi jokių teisių užkirsti tautai sprendimo galią.
Nes, pavyzdžiui, galima surinkti pakankamą skaičių piliečių balsų arba Seimo narių balsų ir padaryti konstitucinį pakeitimą, kad apskritai Lietuvoje nebelieka konstitucinio teismo. Mes žinom valstybės, kur nėra konstitucinio teismo. Ir tauta gali rytoj nuspręsti, kad nebėra to konstitucinio teismo. Ir čia vėlgi yra, sakykime, tas sureikšminimas, tikrai konstitucinis teismas negali eiti prieš tautą. Ir aš manau, kad jeigu yra kalbama apie tai, kad na, mes čia privalėsim išstoti iš Europos Sąjungos, mums čia susipainios viskas konstitucijoje, taip turiu, tai yra nekas kita kaip politikavimas ir žmonių gazdinimas. Jeigu tauta nusprendžia, kad mes nenorim parduoti savo žemės, tai tauta samdo politikus, tai yra Seimo nariai, tai yra valdininkai, kurie siunčiami į Briuselį. Tai pasižiūrėkim valdininkų etatų sąrašą, kiek yra žmonių, kurie turėtų atstovauti Lietuvą tarptautinėse organizacijose, Briuselyje, kurie turėtų čia Lietuvoje dirbti. Na ir iš tikrųjų čia yra jau jų galvos skausmas. Kaip jie išsiderės iš Europos Sąjungos, kaip jie padarys taip, kad mūsų piliečių valia būtų tinkamai atstovaujama. Ir gal baigiant šitą pasisakymą, iš tikrųjų dar vienas toksai daugiau retorinis klausimas. Kalbant apie Europos Sąjungą ir mūsų buvimą joje, labai šitas dvi savaitės girdėjau daug klausimų. Tai jūs prieš Europos Sąjungą? Tai jūs sakot, kad reikia išstoti iš Europos Sąjungos? Tai jūs manot, kad čia jau mūsų buvimas yra beprasmis joje? Aš manau, kad tikrai Europos Sąjungoje mūsų buvimas dar tikrai turi prasmę. Tik tai tiek, kad Europos Sąjunga pati dabar yra kryžkelėje. Ji dabar renkasi. Ar ji bus, kai buvo sukurta, būti lygiaverčių, suverenių, tautinių valstybių klubas, ar ji taps federacija? Kas yra federacija? Tai yra Jungtinės Europos valstijos. Ir tokioje Europos Sąjungoje, kai mūsų valstybė taps valstija, nei aš nenorėčiau, kad būtume mes, nei kad mano vaikai ir anūkai joje būtų. Nes tai būtų, sakykime, paniekinimas visos mūsų Lietuvos istorijos. Tai būtų valstybės pakasinos, valstybės palaidojimas. Tačiau dabar dar vyksta pačioj Europos Sąjungoje tokie procesai. Kas ten nugalės? Ar tos federacinės jėgos, ar sveikos nacionalinių valstybių jėgos? Ir pabaigai toks retorinis klausimas, kurį, tarp kitko, kaip tikrą klausimą aš uždaviau ir VRK nariui Jonui Udriui per vieną radio laidą. Taip pat šiandien ryte per vieną radio laidą uždaviau Ignui Vėgeliai, teisininkų draugijos pirmininkui. Ir taip pat tas klausimas buvo ir Vytautui Sinkevičiui užduotas. Ir nei vienas tiesiai neatsakė tiesiai šviesiai į šitą klausimą. Jeigu vis dėlto, taip kaip dabar konservatoriai teigia, kaip dabar kai kurie kiti politikai teigia, būtų padarytas referendumas surinktas, kad dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Klausimas, ar Lietuva išstoja iš Europos Sąjungos ar ne? Atsakymas taip ar ne. Ar prie to referendumo būtų ir visi kiti dalykai, kurie buvo 2003 metais? Važinėtų autobusiukai su užrašu mes europiečiai be es, na čia perfrazuota, kur buvo mes europiečiai, ar tikrai būtų skirta referendumui 2 dienas jo dalyvavimui, ar tikrai niekam nekliudytų ir nekiltų jokių klausimų dėl prekybininkų aktyvaus dalyvavimo ir na, apdovanojimo tų žmonių, kurie sudalyvaus referendume pigiais kažkokiom pigiomis prekėmis. Ar tikrai būtų lygiai tokiomis pačiomis sąlygomis tas referendumas organizuojamas? Nes jeigu mes norim, kaip sakant, jeigu mes pasitikim tautos tuo sprendimu, kuris buvo 2003 metais, vadinasi, alternatyvų referendumą ir apklausą rengdami, mes turim sudaryti lygiai tas pačias sąlygas. Tai į šitą klausimą man niekas neatsakė, visą laiką prasidėdavo išvedžiojimai apie tai, kad tai jau istorija, kad prie to negrįžkime, kad kas buvo, tas buvo, na, bet tai yra labai konkretus klausimas. Ir čia dabar galvau klausimą, tai labai...
vietoj, Juliu, aš tubučiu, kad įsiterpsiu. Suprantat, pratesdamas tavo labai tikslius ir gerus klausimus, grįžkime ar negrįžkime atgal, tai gal reikėjo negrįžti prie 40-ųjų metų liaudės Seimo nutarimo dėl gražaus įstojimo į Tarybų sąjungą. Nu, čia tokių klausimų yra įvairių. Bet šiuo atveju konkrečiai, tarkim, jeigu konservatoriai pasiūlė ir tauta balsuoja dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Ar šitam išstojimui reikės tų 57% sąrašinio rinkėjų skaičiaus, kurio užteko akivaizdžiai pažeidžiant mūsų konstitucijos reikalavimus įstojimui, ar jau vis tik tai konservatorių partija sakytų, kad reikia 75%, kaip nustato Vytauto Landsbergio pasirašytas konstitucinis įstatymas dėl Lietuvos valstybės. Taip kad reikia vis tik tai būti sąžiningais visų pirma patiems savo, o ir tautai. Atsiprašau. Aš tik norėjau į klausimą dar atsakyčiau, Marius iš Kretingos klausė. Organizuojamo referendumo laukia Seimo bei Konstitucinio teismo išbandymai. Tad ar manote, kad piliečių vienybė, tokia, kokią vakar pademonstravo iniciatyvinės grupės nariai, padėtų įgyvendinti šį referendumą? Atsakymas labai paprastas. Tikrai tai, tikrai piliečių vienybė yra labai svarbus dalykas, nes nei jokia politinė partija, jokia visuomeninė organizacija, jokia pilietinė iniciatyvinė grupė nieko nepadarys, jeigu už jos nestovės tauta. Su mumis niekas nebūtų kalbėjęs, jeigu mes nebūtume surinkę tų parašų. Tų parašų negalėjo surinkti nei vienas, nei du, nei dešimt žmonių. Tų parašų negalėjo, mes pažiūrėkime į istoriją, surinkti galingos, stiprios, turtingos politinės partijos. Aš dabar jų neminėsiu, bet žinom, apie kurias šnekam, dvi politinės partijos bandė rinkti parašus, mokėjo pinigus, na, didelės investicijas ten darė, tačiau rezultato nepasiekė. Mes be jokių pinigų, be jokių investicijų, be turtingų rėmėjų, mes pasiekėme šitą vien todėl, kad tauta, kad piliečiai buvo tie, kurie rinko, buvo tie, kurie pasirašė, buvo tie, kurie dabar taisė tuos parašus. Vien todėl mes turim tą rezultatą. Ir vakar, kai aš pamačiau šitą būrį žmonių, būri įvairiausio amžiaus, įvairiausio, nežinau, turbūt ir politinių pažiūrų, žmonių didelį būrį pirmam aukšte vyriausios rinkimų komisijos, kai jie būriavosi, diskutavo, paskui pradėjo dainuoti. Iš tikrųjų, aš supratau, kad mes tikrai laimėsime. Ir tas pusantros valandos, ta įtampa didelė vyriausių rinkimų komisijoje, tie žmonės apačioj stovėjo ir laukė. Jie išlaukė iki pat to klausimo sprendimo pabaigos. Ir paskui žurnalistai klausė, ar jūs negalvojat, kad tie žmonės spaudimą vykdė? Taip, jie vykdė spaudimą. Taip kaip mes piliečiai turime teisę vykdyti spaudimą savo išrinktiems Seimo nariam, valdininkam visiems ir bet kokiai atstovaujamai valdžiai. Taip, mes turim spausti juos. Ir aš manau, kad labai reikės tų piliečių, labai reikės tų žmonių. Ir aš džiaugiuosi, kad mes šitą pergalę pasiekėm, vadinasi, dar 15 dienų yra šansų, kad sušils truputėlį mūsų šalis, kad nebus minus 18, nebus minus 15. Ir kai mes pakviesime žmonės, jeigu bus neigiamas ar Seimo sprendimas, ar Konstitucinio teismo išvedžiojimai, kai mes pakviesim žmonės, kad jie nešals, kad jie nenušals rankų, kad jie galės, na, šiek tiek geresnių orų protestuoti. Ir aš tikiu, kad ateis ne 5, ne 10, o gal net ir ne 20 tūkstančių ir apgins savo valią. Janina Mitikienė klausė, ji girdėjo Lietuvos radijo. Lietuvos radijo transliuotą premjero pasisakymą, Algirdo Butkevičiaus pasisakymą, važiuodamas mašinoje ir aš jį girdėjau.
teigia, kad jei referendumas nuspręstų uždrausti parduoti žemę užsieniečiams, ES gali sustabdyti Lietuvai finansinę paramą iš ES biudžeto, kitas finansinės teisinės sankcijos ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ką jūs manote? Manau, tai yra tai, ką ir Julius teisingai atkreipė dėmesį, tai yra dėja vien tik tai gazdinimai. Jeigu valdžia, pamačiusi tautos valią, netlieka savo funkcijų ir nustatyta tvarka nesidera su tarptautiniu santykių partneriais dėl atitinkamų teisės aktų susitarimų koregavimo, pasakydami, kad štai yra tokia valia ir jinai aukščiausia šioje žemėje, šioje valstybėje, tai atsiprašau, tada atsistatyginkit iš karto. Nelaukit. Jeigu Seimas veikia prieš tautos valią, nevykdydamas 12 metų spalio 14 referendumo, ir toliau vykdote tik tai Briuselio valią, o ne tautos, atsistatydinkit dabar. Turėkit garbės ir sąžinės tai padaryti, tą, ką padarė mūsų aukščiausioji taryba dėl visiškai kitų priežasčių 1992 metų spalio 25 dieną, draugė tvirtinant šią mūsų konstituciją referendume. Noriu pasakyti, kad neišmetė Vengrijos iš ES, nepritaikė jai jokių sankcijų, nors gąsdinimai skambėjo ojojoj kokie, bet ten esmė yra net ne žemės klausimas. Ten esmė yra tai, dėl ko labiausiai ietis laužomos, kad Vengrai pasakė, jų centrinis bankas yra jų valstybės. Ir joks Briuselis, joks Europos centrinis bankas nereguliuos. Ir jie net negalvoja įsivežti euro. Jie negalvoja parduoti valstybės, jie negalvoja, kad valstybė paskutinė valdymo, ekonomikos valdymo svertą, eurą, mūsų atveju litą reikia atiduoti centrui ir prarasti bet kokią galimybę. Sumokant mažiausiai 20 milijardų pagal viešai paskelbtus duomenis, kurių neturime, sumokant net ir sukauptą rezervą 1,3 milijardo, kurio daugiau negu užtenka pensininkam, viskas yra aukojama vardan nurodymo iš Briuselio greitai stoti į Europos zoną, į eurozoną. Tai reikia kalbėti apie esmę ir tą, ką Julius sakė, ar mes tam tampėme tik tai guberniją didelio centro, ar vis tik tendencija yra kita. Manau, kad ES biurokratinis centras forsuoja tuos dalykus dėl vienos paprastos priežasties. Jie jau mato, nujaučia ir gazdina dėl būsimų Europarlamento rinkimų, kad euroskeptikų susirinks daug daugiau, negu buvo iki šiol. Dėl to reikia daug ką ir Astrevos rezoliuciją prastumti ir dar daug ką nuveikti, kol dar senasis Europarlamentas. Ir yra grupė, matau, čia jau ir klausimas yra darbo iniciatyviniai grupiai, tačiau prieš kalbėdama, perduodamas Juliui, aš dar pasakysiu tokį klausimą, Erika klausė. Vis tik dėl Vaigausko, VRK narių kompetencijos, jų keitimo ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar yra tokia dviprasmiška situacija. Mes žinome, kad ir referendumo procedūras turi atrikti šitą VRK. Ir tuoj pat artėja rinkimai, prezidento rinkimai, Europarlamento rinkimai. Iš vienos pusės akivaizdu, kad apie pusę, bent jau pusė VRK narių, mažiausiai pusė yra šališka VRK narių referendumo klausimų. O referendumas yra ne tik dėl žemės. Valdžia bijo labiausiai kito dalyko. To, kad numatyta šitam referendume. Numatyta, kad tik tai referendumo keičiama konstitucija. Štai čia yra esmė. Ir numatyta, kad ne 300 tūkstančių parašų reikia referendumą inicijuoti, o 100 tūkstančių. Apie tai kukliai nutyli. Tik prikabina dabar prie šito žemės klausimo ir jį taip jautriausiai musuoja ir gazdina žmonės. Tai dėl to aš manau, kad keisti reikia ir galima, bet ar sugebėsim fiziškai tai padaryti,
Labai būtų šaunu, kad susirinktų Seimas į neeilinę sesiją ir spręstų tuos klausimus bent keletą narių, kurie aiškiai parodė savo šališkumą ir galimai neteisėtus veiksmus, bent jų pakeitimą. Tačiau Seimas to nedaro. Seimas užsiima euro įvedimo forsavimu. Seimas sausio 23 dieną 101 balsų pritariant, vienam susilaikant, tik tai Remigijus Ačius susilaikęs yra, aprobavo dar vieną sutartį, parduodant Lietuvą ir dar primokant, kaip ir Viljamso atveju, eurozonai su visu centriniu mūsų Lietuvos banku. Pensininkų interesai, kiti interesai, antra eiliai. Tai bent sąžiningai, mėlėjai, atsakykite šitą klausimą. Ir manau, kad atsakymo nėra, o tyla, kaip tauta mūsų sako, reiškia tik sutikimą. Perdodu Juliui dėl organizacinių klausimų. Čia daugiau, kaip matau, toks filosofinis klausimas. Eugenija rašo, darbo grupė tarėsi, ką daryti, hamletiškas klausimas, būti ar būti. Tai iš tikrųjų klausimas čia labai geras, tikrai toks filosofinis, bet na, tikrai mūsų valstybė realiai dabar susidūrė su tuo klausimu, ar būti, ar toliau vegetuoti, sakykime, toliau užleidžiant savo strateginius klausimų sprendimą, savo suvereniteto stiprint praradimą, sakyčiau, ar galų gale tikrai atsikelti. Mūsų dabar tauta, jeigu taip vaizdžiai palyginus, klūpi ant kelių, yra parklupdyta. Ir mes pasižiūrėkime, buvo Europos konstitucijos projektas, skandalingas projektas. Tai jį pati pirmoji Lietuva beros ratifikavo. Paskui užprotestavus kitoms narėms, jisai buvo atmestas. Toliau buvo Lisabono sutartis. Tuo metu, kai Airija, matydama, kad reikia vis dėlto, kad tai yra dalies suvereniteto praradimas ir kad tai nėra tai, į kokią Europos Sąjungą jis stojo, sugalvojo atsiklausti tautos. Atsiklausė, suorganizavo referendumą. Referendumas pasakė, ne, mes Lisabono sutarčiai nepritarsim. Kas tada įvyko? Airija gavo baudas, gavo kažkokios tai nuobaudas, kažkas tai ją pradėjo diskriminuoti. Ne, atvirkščiai, kaip tik visi šitie eurokomisarai, kurie iš pakėlę nosis pasipūtę vaikščiojo Briuselyje, jie visi pradėjo vykti staiga į Airiją ir klausti, kas yra, kas jums blogai. Ir prasidėjo derybinis procesas, per kurį per metus Airija išsiderėjo daug dalykų ir tada tautai pasakė, va, Europos Sąjunga iš mūsų paims dalį suvereniteto, bet mum duos tą. Žiūrėkim, spręskim. Ir tada įvyko vėl referendumas, tauta apsisprendė. Kas iš to laimėjo? Iš to laimėjo būtent patys Airiai. O Lietuva šiuo atveju, kaip tik tai buvo tas laikotarpis, kai mes dar turėjom teorinę, o kartu ir praktinę galimybę išsaugoti veikiančią ir pigią elektros energiją gaminančią Ignalinos atominę elektrinę. Ten galėjo dar kelis metus veikti. Tačiau mūsų net nepabandė mūsų valdžia. Kodėl yra daug lengviau yra pakelti rankutes, paploti, negu vykti, derėtis, diskutuoti, atsiklausti tautos. Na, tai va, tai iš tikrųjų tas klausimas filosofinis, bet labai, labai labai geras. Ir tikrai dabar yra proga mūsų tautai pasikelti nuo kelių, atsitiesti ir bendrauti su kitom Europos Sąjungos valstybėm kaip lygius su lygiu. Rimas klausia, ar mums žinomi Gedimino Kirkilo Kuncaičio Krikdemo pasisakymai Delfi LT rubrikoje politikos akimis. Tiesiogiai nesuskaitęs, bet manau panašios publikacijos kaip ir kitos. Aš norėčiau atsakyti dviem teiginiais. Pirma, referendumo laidoje LRT, kuriai vadovavo Edmundas Jakilaitis pirmadienį rodytoje,
Ignas Vėgėlė pasakė, mes esam džentelmenų klube ir turim pagal klubo taisyklės elgtis. Tačiau jeigu kiti didesni, lygesni, nors ir formaliai lygus, klubo nariai nesilaiko klubo susitarimo, konstitucijos klausimų, Lisabonos sutarties klausimų, jeigu džentelmenai sutarė visi draugiškai, kad jeigu nors vienas iš jų pasako ne, tai ne. Tai džentelmenai neverčia daug kartų balsuoti dėl to paties tautas, kol galų gale priimsi tokį sprendimą, kurio reikia kai kam iš to džentelmenų klubo. Tai nėra jokios pagarbos nei tarptautiniai teisiai, nei vienas kitam. Dėl to klubą reikia pratinti būti džentelmenais visus, o ne tik tai mum vieniem klusniai vykdyti tą valią. Dar daugiau pasakysiu. Kviečiu LRT tiesioginėme eteryje diskutuoti šiais klausimais. Julius Panka, Zigmas Vaišvila, Gediminas Kirkilas, nuoširdžiai kviečiu Andrių Kubilių, Vytautą Landsbergį. Susėdam tiesioginėme eteryje ir padiskutuojam. Nereikia apkalbėti vienas kitą už akių, nereikia skleisti demagogiją apie išstojimus iš Europos Sąjungos. Nu, nebent jūs tai siūlote, padiskutuosim ir apie tai. Ir gavau klausimą, į kurį, manau, reikia atsakyti, nes jis yra svarbus, nors ir tiesiogiai nesisijęs su šituo klausimu. Aš manau, kad artėjant prezidento rinkimam išgirsime tokių panašių klausimų ir daugiau. Ir, žinot, paleidžiam, klausimas toks, Marius Šileika iš Kretingos klausė, ar pritartumėt, kad Lietuvos teismų sistemoje būtų įvestas prisiekusiųjų teismas? Na, visų pirma, reikėtų patiksinti prisiekusiųjų institutas, kurie tam tikrose bylose, daugiausia paprastai tai yra baudžiamosiose bylose, kai reikia vertinti, ar kaltinamasis sako tiesą, ar prokuroras sako tiesą. Ir su įrodymais gali būti sudėtinga ir įrodymo vertinimo klausimas, tai yra toks prisiekusiųjų institutas, tai yra ir kainuojantis daug ir daug ką. Ir tinkamų žinių turintis institutas turi būti, žmonės tam paruošti. Aš noriu pasakyti, kad tai nėra panacėja nuo mūsų teismų sistemos. Jau patikėkite, aš ją pakankamai žinau savo kailiu. Mūsų sistemos problemos yra visiškai kitos. Čia tik daliai bylų kategorijos. Tai galima padaryti ir tai ne vienerių metų darbas. Jum numeta, mėlėjai, šitą diskusiją ir jūs velkitės po ją, bet nesikiškit į esminius teismų darbus. Kokios mūsų problemos yra teismų darbuose? Formaliai mūsuose yra trijų pakopų teismai. Pirmos instancijos, apeliacinės instancijos ir kasacinės instancijos, aukščiausias teismas. Administraciniai du lygiai teismų. Problema yra ta, kad tai yra tik formali teisė. Tam, kad patekti į aukščiausiai teismą, pasirodo, tavo problema žmogau ar įmonės problema, nesvarbu, ar tai kainuojanti milijonus, ar tai žmogiškas teisės pažeidžianti. Nepateksi, mielasis, į aukščiausiai teismą, jeigu atrankos kolegija, kuri beje yra ne teismas, o tik administracinis organas, pasakys, žinot, mielasis, tamstus klausimas valstybei nėra svarbus. Tamstos klausimas teismų praktikai nėra svarbus. Bet kaip taip galima iš vis išdrįsti pasakyti žmogui, kad tavo klausimas yra nesvarbus? Antra problema. Kai žiūrime vieniai kitiem į akis, ir aš dėl ko kviečiu Vytautą Landsbergį, Andrių Kubilių, šnekėkime štai čia, spaudos konferencijoje, LRT eteryje, akis į akį žiūrėdami vieniai kitiem. Tai ta pati problema dabar tampa su teismais. Jau ne tik kasacinė instancija, aukščiausias teismas, net baudžiamosiose bylose, praktiškai vos ne visose, taiko taip vadinamą rašytinį procesą. Surašomi dokumentai ir sprendimas gimsta, ar teismo nutartis, nedalyvaujant šalims. Baudžiamosiose bylose.
tik kur jau didelė rezonansą jos yra sukėlusios valstybėje, tik tuose būna tas žodinis nagrinėjimas. Dabar jau nuo jau keli metai pakeitus civilinio proceso kodeksą, jau praktiškai retenybė yra, kad civiliniai byloj apeliacinė instancija, kuri dar nagrinėja faktinės aplinkybės, kad joje būtų žodinis nagrinėjimas. Reta išimtis. Aš suprantu žmogiškai teisėjus. Krūvis yra milžiniškas. Ir nueinama paprasčiausių kelių. Bet žinot, už akių daryti negerus darbus ir pasiteisinti užimtumu sudaromos idealios sąlygos. Todėl reikia kalbėti apie visiškai gerbiamieji kitus dalykus. Trijų pakopų teismai turi funkcionuoti, kaip konstitucijoje įtvirtinta, realiai, o ne formaliai. Teisėjas turi matyti ir žmogus turi žiūrėti teisėjų į akis, o ne už akių, į salę neįleistas, išgirsti po kažkiek dienų sprendimą. Tam be abejo reikia didinti dėja teisėjų gretas. Neturim kitos išeities. Šiuo metu per prezidentės Grybauskaitės kadenciją ritamasi į teismų formalizavimą, kas yra visiškai nesudarinama su teisingumo vykdymu, realiu teisingumo vykdymu, o ne formaliu. Ir viso tie proceso pakeitimai, kad greitai sujunkim teismus, važiuos dabar iš visų kaimų į centrus, žmonės neturintis pinigų atvažiuoti į teismus. Tai yra nedovanotini dalykai. Ten vienas kitas milijonas lito iš biudžeto, tai yra ne pinigai, kaip mes matome, kiek šimtais milijonų jau leidžiama konsultacijom už verslo projektus valstybės. Tai teisingumą reikia vykdyti realiai, o ne formaliai. Sudaryti darbo sąlygas teisėjam, o tada ir reikalauti. Nagrinėti bylas va taip, kaip mes dabar žiūrim ir galim užklausti vienas kito ir atsakyti klausimus. Ačiū. Dar čia vienas kaip klausimas, ar kaip daugiau priminimas. Erika rašo, dar pasakykit, kad mes pasirašom ne už tuos, kurie tikrai neparduos žemės, o už visus tuos, kurie parduos tuoj pat, pirmai progai pasitaikius, už tuos, kurie parduoda viską ir vaikus, ir žemę, ir kalbą. Tai iš tikrųjų taip, šitas klausimas, sakykime, jisai labai teisingas. Tikrai įvykiai vystosi greitai ir valstybė, kaip jau sakiau, jeigu jį klupės, jį labai greitai na, ir bus visiškai sunaikinta. Tačiau aš kaip istorikas visą laiką stengiuosi įžiūrėti tam tikrų paralelių. Pernai mes turėjom labai gražų jubiliejų nuo 1863 metų sukilimo, praėjo 150 metų. Ir matyt, Dievas ir mūsų protėviai įkvėpė mūsų tautą tokiems žingsniams. Ir buvo tikrai tais jubiliejiniais metais surinktas tas skaičius parašų už žemę, už kurią, tarp kitko, kovojo ir tie patys sukilėliai. Toliau, šie metai irgi yra simboliniai. Šie metai yra Antano Smetonos metai. Ne per seniausiai suėjo lygiai 70 metų nuo jo žūties ir šiais metais sukanka 140 metų nuo jo, taip, 140 metų nuo jo gimimo, 140 jo gimtadienis. Taigi, mes žinom, kad prezidentas Antanas Smetona susijęs su didelėm, rimtom ir pozityviom permainom Lietuvos Respublikos istorijoje. Jisai buvo pirmasis prezidentas, po valstybės perversmo jisai vedė tautą į klestėjimą iki pat tragiškų 40 metų įvykių. Ir aš tikiu, kad mūsų tauta jau pradėjus keltis nuo klupėjimo tikrai padarys darbą iki galo. O tas darbas nesibaigia parašų surinkimu ir referendumo įgyvendinimu. Mes turime jau šiais metais išsirinkti tikrai tokį prezidentą, kuris atstovaus tautą. Mes turime išsirinkti į Europos parlamentą
tokius žmonės, kurie ten atstovaus tautą ir kurie kovos už tai, kad, kad ES ateitis būtų ne federacija, o tautinės valstybės. Mes labai turėsim po metų svarbius savivaldos rinkimus, kur mes irgi turim atsikratyti, išmesti į istorijos šiukšlyną abonentus ir panašius dalykus. Na ir labai gražus užbaigimas būtų viso šito, labai logiškas užbaigimas, minint 90-asias valstybės perversmo metinės 2016 metais, na, kad šituose rūmuose ateitų tauta mylintis ir na, tikrai kovojantis už valstybę, už tautą, už piliečius tikrai tokios partijos į Seimą. Tai iš tikrųjų turim labai daug darbo, kova juda į priekį, tai yra ne vienodienis dalykas. Na ir tikime, kad mums visiems pasiseks, kad mūsų valstybė ir tauta išliks. Ar būtų dar klausimų? Jeigu ne, tai noriu ne tik padėkoti Jurijui Pankai ir visiems, kurie verčiate sistemą keistis. Noriu padėkoti ir konservatorių partijai, ir visiems kitiems darantiems šiurkščias klaidas, kurios atveria visiems žmonėms akis. Kuo daugiau tokių klaidų, tuo greičiau turėsime rezultatą, nes darbai yra dideli, ne tik tai, kaip minėjo Julius, prezidento rinkimai, Europarlamento rinkimai. Labai norėčiau, kad Seimas pakeistų Europarlamento rinkimų įstatymą skubos tvarka ir prisiektų Seime išrinkti europarlamentarai Lietuvai, kad dalyvautų kaip delegacija Europarlamente ir ten keistų žaidimo taisyklės, atstovautų Lietuvai. Taip, formaliai pasakysite, reglamentas toks, kuris neleidžia, darykim precedentą, kurį darėme ir Gorbačiovo liaudės deputatų suvažiavime. Mūsų išgirdo ir priiminėjo liaudės deputatų suvažiavimas reikšmingus sprendimus. Todėl mūsų, tam, kad pakeisti žaidimo taisyklės ir išrinkti kitą būsimą Seimą, labai svarbu, kad tauta susigražintų pagrindinį įvykių reguliavimo svertą tiesioginį valdymą. Žemės klausimas neišpasakytai svarbus, bet aš bijau, kad dar svarbesnis yra realus referendumo mechanizmas. Todėl vienykimės, stenkimės skelbti žinia vieni kitiem ir suprasti, beje, kad šitų žaidimo taisyklių pakeitimo gali prireikti labai greitai. Jeigu Seimas taip beatodariškai šiemet baigs Lietuvos pardavimą, įvesdamas euro ir aprobuodamas viską, ką Briuselis liepia, manau, kad iki Europarlamento naujojo veiklos bus stengiamasi dar daugą šiame bare nuveikti, tai dėja šitų sprendimų gali prireikti greičiau. Tame tarpe aš netikiu, kad ši prezidentė paleistų Seimą. Dėja, jeigu Seimas tęsta politiką, gali tekti referendumu paleisti ir Seimą. Galbūt ir šiemet. Todėl privalome mobilizuoti jėgas ir ruoštis atsakingiam išbandymam. Ačiū Jums už dėmesį ir kantrybę.